Labas vakaras, su jumis sveikinasi Tautos balsas laidoje Šiaulių miesto tarybos narys, kontrolės komiteto pirmininkas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Šiandien daug kalbame apie vaikų globą. Laikinai globoti vaikus norinčių yra, tik kol kas nėra labai aiški mokesčių sistema. Pažiūrėkime mūsų kolegų parengtą siužetą. Šiaulių vaikų globos namuose į pirmąjį susitikimą su socialiniu paslaugų ir vaiko teisų apsaugos atstovais rinkosi socialiniais globėjais tapti planuojantys šiauliečiai. Jiems pateikta reikalinga informacija apie socialinę globą, atsakyta į rūpimus klausimus. Socialinio globėjo statusas šalyje buvo įteisinta šiais metais, mat valdžia pasiryžusi iki 2020-ųjų panaikinti vaikų globos namus. Socialinis globėjas gali laikinai globoti iš tėvų atimtus nepilnamečius. Globa truktų nuo 3 iki 12 mėnesių. Globėjo veikla yra pagrįsta laikinumu, kadangi tie vaikai neįvaikinami, jie pagrindinis tos laikinosios globos tikslas yra grąžinti vaikutį į šeimą. Tai va, tie socialiniai globėjai kaip ir sudarys tą laikiną šeimą, o socialinių globėjų centras dirbs su tuo tiesioginiu, su tėveliais biologiniais, kurie galbūt laikinai ir dėl kažkokio aplinkybių atsisakė to vaikučio. Socialinio globėjo šeimoje iš viso gali aukti 5 vaikai, skaičiuojant ir biologinius. Savo vaikų neturinčios šeimos gali globoti 3. Socialinius globėjus valstybė rems finansiškai. Šiaulių miesto savivaldybės taryba patvirtina tvarką, kurioje yra numatyta, kad 400 eurų įsikūrimo pašalpa, taip pašalpa vadiname, nuo įsikūrimo pinigėliai, po to yra vaiko globos pinigai, tai yra 152 eurai, tai yra atlygis socialiniam globėjam 380 eurų ir dar tikslinis priedas globėjų 152 eurai. Vaiko įsikūrimo pinigai vienkartinė išmoka, kiti pinigai bus mokami kas mėnesį. Socialiniais globėjais norintis tapti asmenys turi būti išklausę specialius mokymus ir gavę išvadą suteikiančią teisę globoti. Yra ir kitų kriterijų. Pagrindiniai kriterijai – tai asmuo negali būti teistas už tyčinius nusikaltimus, turi galėti pagal sveikatos būklę globoti vaikus, tai reiškia negali turėti jokio susirgimo, kuris yra indikuotina sveikatos ministro įsakyme. Toliau asmuo negali būti praeityje nušalintas nuo globėjo pareigų kaip netinkamai atliekantis. Jam pačiam kaip tėvui ar motinai praeityje neturi būti apribuota tėvų valdžia. Socialinių globėjų taip pat gali būti asmuo nuo 21 iki 65 metų, turintis nežemesnį kaip vidurinį išsilavinimą, turintis nuosavą ar nuomojamą būstą. Tokiam asmenį teks įsiimti individualios veiklos pažymą. Socialinių globėjų poreikis didelis visoje šalyje. Tokia pati situacija ir Šiauliuose. Mieste įvaikintų ar nuolatinius globėjus radusių vaikų skaičius pastaraisiais metais išaugo, tačiau gerokai padidėjo ir atimtų iš tėvų, daugiausia socialinės rizikos šeimų. Tęsiame laidą. Šiauliuose yra atimta 80 vaikų. 11 pateko į globos namus. Pažiūrėjus siužetą. Piniginės lėšos 400 vienkartiniai įsikūrimo 152 ir atlygis 380 eurų. Ar tas ratas socialinės globos įsivažiuos jūsų nuomonė? Na, iš tikrųjų tai yra labai svarbus klausimas ir svarbi problema, kurią reikia spręsti kuo greičiau. Svarbiausia, kad nebūtų biurokratinių kliūčių, nes mes matome iš žmonių reakcijos, norinčių tapti globėjais, kad iš tiesų yra begalės biurokratinių veiksmų, tai yra įvairių apribojimų, dokumentų pristatymo ir panašiai, kurie, na, sakykime, sudaro tam tikras kliūtis atsirasti daugiau šeimų norinčių priimti vaikus. Kalbant apie pinigus, tai vėlgi yra, na, sakykime, dviprasmiška situacija. Vieniem tai yra atlygis už darbą, kaip už jie žiūri tai kaip į darbą, kiti, aišku, tai daro iš, sakykime, kažkokių tai savanoriškų principų, galbūt labdaros sumetimais. Ir tie pinigai, kurie yra mokami, jie nėra tiek svarbus, bet aišku, jie šiek tiek kompensuoja šeimos biudžeto, reiškia, netektis, kada atsiranda dar, liaudiškai tariant, papildomo burna namie. Tai iš tikrųjų
spręsti reikėtų galbūt klausimą dėl tų susikloščiusių aplinkybių, kurios neleidžia daugiau šeimų, reiškia priimti vaikus. Reikėtų, aišku, galbūt gilintis daugiau į psichologinę pusę šito modelio, kad tikrai ne tik tai tie, sakykime, standartiniai apribojimai dėl teistumo, dėl sveikatos, bet iš tikrųjų ir turėtų būti ir psichologiškai pasiruošusios šeimos tai daryti, nes vaikas yra vaikas, jis gali būti ir judresnis ir pridaryti visokių, na, sakykime, aibių namie ir dėl to paskui gali iškilti įvairių problemų. Tai iš tikrųjų pirmoji eilė, aš manau, žmonės turi būti stabilios psichikos, suprasti, kad tai yra vaikai, pasiruošti visiems galimiems nesklandumams ir tik tada, aišku, turėtų būti visos kitos sąlygos. Nes jeigu ateis žmonės, kurie į tai žiūrės kaip į verslą, tai, na, gali būti tam tikrų problemų, kurios iškils tiek vaikam, tiek ir, reiškia, socialiniams skyriams savivaldybių, kurių specialistai turės iš tikrųjų įvairių nenumatytų situacijų. Kalbant apie tai, ar apskritai tas modelis yra teisingas, tai aš manau, kad jis iš tikrųjų yra teisingas, nes situacija yra labai bloga demografinė. Tie vaikai, kurie pas mus užaugo ir kurių tėvai išvažiavo į užsienį, jie irgi išvažiuoja į užsienį ir mes tai matome, kas dedasi su aukštosiom mokyklom, kad vis mažiau ir mažiau stojančiųjų, visi išvažiuoja studijuoti ir dažniausiai pasilieka, gimdo vaikus jaunimas jau Didžiojoje Britanijoje, Vokietijoje, Olandijoje, Europoje, kur yra geresnės sąlygos ir nebegrįžta į Lietuvą. Tai iš tiesų situacija tokia yra, kad po gali būti artimiausių 10-20 metų Lietuvoje nebeliks žmonių, nes tie, kurie dar šiandien gyvena, tai jie aišku ir da gyvens kelis dešimtmečius, bet naujų, reiškia, vaikų nebegimsta, nes mes galime tai paremti paprastu matematiniu skaičiavimu. Jeigu yra, reiškia, dvi šeimos, kurios turi po vieną vaiką ir tie vaikai sukur šeimą, tai pas juos bus irgi vienas vaikas, tai reiškia, mes turime tokią aritmetinę progresiją, kad vaikų yra dvigubai mažiau negu tėvų, o anūkų yra keturis kartus mažiau negu senelių. Tai tokiu tempu mažėjant, o dažniausiai dėl, reiškia, ekonominių sunkumų šeimos augina po vieną vaiką, geriausiu atveju po du, tai iš tikrųjų dėl tokios situacijos mes turėtumėm labai susimastyti. Ir svarbus yra kiekvienas vaikas ir nėra nei vieno jokio ekonominio modelio, kuris galėtų, na, sakykim, išgelbėti situaciją, pakeisti ją ir panašiai, kad tų vaikų, reiškia, gimstamumas, na, sakykim, būtų kompensuojamas pinigais. Nėra tokio modelio. Tai iš tikrųjų vienintelį, ką mes galim padaryti, tai sudaryti pačias geriausias sąlygas šeimoms, kad gimdytų vaikus, kad mūsų tauta neišnyktų. Bet tas gimstamumo mažėjimas ne tik Lietuvos, visa Europa tą problemą pagaliau ar gvildena pakankamai, ar kol kas, na, vienos šalis labiau skatina gimstamumą, kitos nelabai, kaip yra? Labai geras klausimas. Iš tikrųjų, Europos Sąjungoje šita problema jau pradėta gvildenti prieš kelis dešimtmečius, kai pamatė, kad gimstamumo koeficientas yra labai mažas, tam, kad atsistatytų, reiškia, tauta reikalingas 2,12 koeficientas, tai yra 2,12 vaiko, kitaip tariant, šeimai, ir tada tik tai vyksta atsistatymas, kadangi Europos tarp 31 šalies bendras koeficientas yra 1,38, tai visi suprantame puikiai, kad atsistatyti prie tokio koeficiento yra neįmanoma ir po kelių dešimtmečių atsitiks taip, kad Europos savaime išnyks tokia, kokią mes ją žinome. Aišku, išnykimas negrėsia dėl vienos priežasties, dėl to, kad yra didžiulė imigracija iš islamo
šalių, tai yra, reiškia, musulmoniškų šalių. Ir tai kompensuoja tą vaikų, reiškia, nepakankamą gimstamumą žmonių skaičių, bet mes turim ir kitą problemą, kurios nenumatėm stodami į Europos Sąjungą, ir Europos Sąjunga buvo kuriama dėl šitos minties, kuri buvo turbūt, na, sakykime taip, gražiai tariant, nutylimą ir nepateikiamą šalim tokiom kaip Lietuva, Lenkija, Latvija, kad iš tikrųjų mažiausias gimstamumas yra Ispanijoje, Italijoje, Vokietijoje, Didžiojoje Britanijoje, ir tam, kad tą gimstamumą padidinti, jiem reikėjo jaunų perspektyvių žmonių, dėl to ir buvo numatyta, kad išplėtus Europos Sąjungą, aišku, visi jauni žmonės plūstels į tokią šalis kaip Didžioji Britanija ir ten padės spręs demografinę problemą. Taip ir įvyko, iš tikrųjų demografinė problema yra sprendžiama. Gaila, kad mūsų ministras pirmininkas ir ministrų kabinetas nemato šitos problemos ir galvoja, kad gimsta lietuviai. Taip, jie šiandien gimsta Jungtinėje karalystėje lietuviai, bet jau jis ko gero į Lietuvą nebegrįš. Jis užaugs ten, kalbės angliškai, asimiliuosis ir taps anglų. Tai tikėtis, kad tie vaikai, kurie gimė, užaugo, mokėsi ir pamiršo lietuvių kalbą, grįš į Lietuvą, yra naivu. Kaip žiūrite į valdžios norą visoms šeimoms, nepaisant skirtingų pajamų, už vaiką mokėti vienodai? Na, iš tikrųjų, taip ir turėtų būti. Jeigu mes norime, kad gimstamumas auktų, mes turime galvoti apie tai, kad skatimo mechanizmas būtų vienodas visiems. Visų pirma, tai yra įtvirtinta ir konstitucijoje, kitas dalykas tai yra svarbu, kad vaikas yra vaikas, nesvarbu, ar jisai gimė nepasiturinčioje šeimoje, ar jis gimė turtingoje šeimoje, tai yra, na, sakykime taip, tiek statistinis vienetas, tiek, reiškia, gyvas vaikas, ir bet kokiu atveju mes siekiame, kad tų vaikų būtų kuo daugiau, ir kokiuose jie šeimuose bus gimę, mums visiškai tas yra nesvarbu. Tai iš tiesų tai, kad vaikų gimtų daugiau turtingose šeimose, reikėtų dar labiau stengtis, nes ką parodė ir, reiškia, mūsų, sakykime, sociologiniai tyrimai, istoriniai duomenys, kad turtingose šeimose gimsta kaip tik mažiau vaikų, dėl to, kad žmonės yra užsiėmę, jie dirba, jie, reiškia, bijo praras darbus, nori gerai gyventi, o tam reikia skirti daugiau laiko darbui nei vaikams, ir tokiu atveju tokiuose šeimose auga po vieną, maksimum po du vaikus. Tai kad iš tiesų tų vaikų būtų daugiau, reikia skatinti visus vienodai, ir manau, kad toks modelis buvo pasiteisinęs 2007-2008 metais, Lietuvoje buvo šokęs gimstamumas. Aš manau, kad šoktelėjęs labai ženkliai, beveik 30%, tai manau, kad buvo geras pasirinktas kelias ir reikia juo eiti toliau. Ir visiškai nežiūrėti į tai, kad tai yra kažkokia papildoma našta biudžetui. Nei joks biudžetas neišgelbės, kai nebebūs žmonių. Skambina gyventojai ir klausia, ką daryti su nesaugiom vaikų žaidimo aikštelėm, kurių niekas neprižiūri. Konkrečiai iš daugiabučių namų, ar patartumėt į kur kreiptis, ar į tarybos narius, ar į specialistus? Ne, tai reikia kreiptis į miesto merą, į administracijos direktorių. Reiškia, tai yra jų rūpestis. Aš manau, kad tai yra pirmas darbas, kurį turėtų padaryti meras, administracijos direktoriui, duoti nurodymą, užsimti, sutvarkyti vaikų aikštelės. Mes kalbame turbūt kas antroji laidoje apie tai, kad vaikai neturi ką veikti, ir po mokyklos, reiškia, po pamokiniai, sakykime, veikloje jie yra paskendę kompiuteriuose, norim, kad jie praleistų daugiau laiko lauke, vasarą galų gale, ką vaikam veikti. Tai pirmo eilėje turėtų būti saugios žaidimų aikštelės vaikų, aptvertos, galbūt kameros turėtų būti pastatytos, sakykime, kad tėvai galėtų ramiai išleisti vaikus, nes daugelis tėvų ir bijo išleisti, nes yra nesaugu. Ir aišku,
tokiuose aikštelėse turi būti saugus visi įrengimai, guminė danga ir taip toliau, kad galų gale ir pats smėlis, kur vaikai mėgsta žaisti, turi būti aptvertas pagal visas higienos normas, o ne taip, kad gyventojai ateina, pasikasa smėlį, neša į namus, padeda ten, sakykime, naminiam gyvūnam, paskui tą panaudotą smėlį su išmatom parneša atgal pilą į smėlio dėžę. Tai tokia yra realybė ir to taip neturi būti ir aš manau, kad pirmas darbas, neatidėliotinas miesto merui, turėtų būti sutvarkymas vaikų žaidimo aikštelių. Jeigu jau prakalbam apie valdžią, tai Šiaulių miesto savivaldybės tinklalapyje mero kvietimas bendrai tęsti pradėtus darbus, kreipiamasi į socialdemokratų ir darbo partijos narius, na ir kalbama apie jų indėlį stabilizuojant politinę padėtį, kviečiami prisijungti Tėvynės Sąjungos Lietuvos Krikščionių demokratų frakciją prie bendrų siekių įgyvendinimo. Kokią poziciją užima partija Tvarka ir teisingumas? Ar teko derėtis ir kalbėti su meru ir kas dabar yra ta dauguma, kas yra ta opozicija? Na, iš tikrųjų, mes irgi gavome kvietimą prisidėti prie, reiškia, bendro darbo, prie mero formuojamos komandos. Iš tiesų, toks kvietimas buvo ne visiškai apibrėžtas, todėl kad meras, na, žinot, toks yra senas anekdotas, kai gruzinas kviečia lietuvių atvažiuoti į svečius, kai sako, tu atvažiuok, atvažiuok, kai kalbinėja, kai galų galiai sutinka, sako, kur man atvažiuoti, tai kas sako, kam tavo adresas, tu šiaip atvažiuok. Tai va, panašiai ir mero reiškia. Kvietimas yra toks, kad prisijunkit, dirbsim, o ką dirbsim, kaip dirbsim, neaišku. Tai aš manau, kad turėtų būti konkrečiai aišku, kokie bus darbai daromi, už kokius sprendimus mes kaip koalicijos partneriai turėsim balsuoti, o mes iš savo pusės irgi pateikiam reikalavimus, kuriuos meras turėtų įgyvendinti. Tai yra ir gatvių, reiškia, asfaltavimas, tai yra ir miesto sutvarkymas, tai yra ir, reiškia, įsipareigojimai seniorams, tai yra važiavimas nemokamas miesto viešuoju transportu, galų gale vienas iš reikalavimų yra nutraukti visus, reiškia, politinius persekiojimus, kurie dabar yra vykdomi prieš koalicijos partnerius, būsimus, tai yra socialdemokratus, Alfredą Lankauską konkrečiai, Tvarkos ir teisingumo, reiškia, partijos atstovą. Tai jeigu meras kviečia bendradarbiauti, jeigu nori bendro darbo, tai aš manau, kad tokių politinių persekiojimų neturėtų būti. Tai jeigu dėl šitų sąlygų sutarsime, manau, kad galėsime dirbti. Blogiausia, kad meras nepateikė savo vizijos, ką jis yra nuplanavęs padaryti mieste ir už kokius sprendimus mes turėsim balsuoti, nes prieš ateidami į koaliciją mes turim žinoti. Jeigu jis jų nepateiks, tada ir tai bus staigmena, tai mes dėl tų sprendimų turbūt ir nebalsuosim, ir nepalaikysim jų. Bet tokios konkrečios mero programos su jūs nesat matę? Ne, nėra jos. Gerai, tuomet viešoje erdvėje jau yra dar viena kandidatų į administracijos direktoriaus pavaduotojus pavardė, darbo partijos siūlymui, šį postą gali užimti Žygimantas Kuliešius. Ar teko ką nors girdėti? Na, matot, atsakymas yra toks, kad reikėjo išklausyti mano pirmą atsakymą, tai čia reiškia, esmė yra tame, kad tam, kad patvirtintų politinius postus siekiančius kandidatus, reikalinga dauguma. Šiandien dienai daugumos nėra. Tai yra, nėra 16 ir daugiau tarybos narių, kurie sudarytų daugumą, kurie galėtų pasitvirtinti politinius postus teikiamus kandidatus. Tai darbo partija gali teikti, ką tik nori, ir ne tik darbo partija, ir kiti tarybos nariai, ir jeigu merui tinkami kandidatai, jis irgi gali juos teikti, esmė tame, kas už juos balsuos. Šiandien dienai jokių susitarimų nėra. Aš kaip teisingumo frakcijos seniūnas galiu atsakingai pareikšti, kad su mūsų frakcija tokia kandidatūra nebuvo derinta. Ir mes juos nepalaikysim. Kokiais balsais bus ar nebus patvirtinta, mes pamatysime tarybos posėdį.
Mes kalbėjom su jumis apie dainų parką ir iš ties praeitą savaitę valdžia žadėjo nupjauti žolę, dėl ko kreipėsi gyventojai, kad ten ir nesaugu, ir erkės, ir visa kita. Bet Šiaulių miesto savivaldybė jau pristatytas centrinio parko sutvarkymo techninis projektas. Ir, na, ir statybos darbai pagal nuomonę internete turėtų pajudėti jau kitamet. Tačiau, tarkime, Vilniaus Bernardinų sodo priežiūrai aktyviuoju vasaros laikotarpiu per mėnesį beveik 7 etatai kainuoja 25 tūkstančiai eurų. Kaip Jūs galvojat, ar šis projektas neliks tradicija tik padiskutuoti, pristatyti visuomenį, ar mes tą ratą dar matysime ir kitais metais? Na, Jūs uždavėt klausimą ir labai gražiai baigdama atsakėte jį. Tai pagal susikluošiusią praktiką yra daug kalbų, tuščių kalbų ir konkrečiai iš mero pusės ir iš administracijos, kurią irgi, reiškia, prižiūri meras, daug žadama, daug kalbama, bet jokie darbai nejuda. Tai jeigu kalbėti apie tai, ar bus įgyvendinta, tai jau turėjo būti 2016 metais įgyvendintas pavasarį, pradėtas įgyvendinti aikštės renovacijos projektas, reiškia, Draugystės prospekto kvartalinė renovacija, Kaštono alėja turėjo būti pradėta tvarkyti. Irgi buvo pristatyti planai, projektai, bet kaip netvarkoma, taip netvarkoma. Na, vienintelis turbūt darbas, kuris buvo padarytas, kurį pristatė ir padarė, tai nupjovė žaliaskarės eglės, reiškia, prie bulvaro, reiškia, pradžioje arba pabaigoje, nuo kurios pusės žiūrint, prie centrinės turgavietės. Nežinau, kam jos trukdė, dėl ko jas nupjovė, bet jas nupjovė ir dabar tuščios vietos ten. Tai turbūt kažkas turėjo interesą, turbūt kažkam tai reikėjo labai, gal aplinkinių parduotuvių savininkam reklamą užstojo, bet renovacijos bulvaro metu buvo išsaugotos tokios gražios eglės, o dabar tose vietose styro kelmai. Tai čia vienintelis darbas, apie kurį buvo pakalbėta ir padaryta. Daugiau kitų darbų aš nežinau. Na ir paskutinis klausimas. Inovatyvių paslaugų plėtojimui vietos veiklos grupėms bus rudenį išdalinta paskirta 1 milijonas eurų. Jūsų nuomonė, mažos bendruomenės, nevyriausybininkai gali keisti savo idėjomis, savo darbais miesto veidą, kad jis taptų patrauklesnis? Na, aš manau, kad bendruomenės ir dabar dirba. Klausimas yra tik tai tame, ar teisingai bus paskirstyta, ar tikrai gaus tie, kurie dirba, ar gaus tie, kurie moka gražiau projektus parašyti ir pateikti. Tai matysime turbūt, kada jau bus projektų laimėtojai, kam bus paskirstyta. Blogiausia būtų, jeigu pinigus laimėtų nevyriausybinės organizacijos, kurios paskui už tos pinigus kažkur keliauja, važinėja, įsigyja kompiuterius asmeniniam naudojimui ir nevykdo jokios veiklos. Bet mes apie tai negalim dabar kalbėti, nes nežinom rezultatų. Kai matysim, kas laimėjo, tada ir pakalbėsim. Dėkuoju Jums už pokalbį, dėkuoju žiūrėjusiems mūsų laidą. Sakau, iki pasimatymo. Viso geriausio.